Saugiausia ir tikriausia būtų sakyti, kad yra dvi dalys šventraščių, kurį mes priimam kaip katalikų bažnyčia. Tai yra Senasis testamentas arba taip vadinama Senoji sandūra, dar geriau Pirmoji sandūra ir tada Naujasis testamentas arba Naujoji sandūra. Žodis testamentas yra šitoj vietoj suprastinas kaip paskutinioji valia, kurią testamento davėjas, testamento rašytojas duoda kitiems, paskui jį ateinantiems ir nori, kad jinai būtų vykdoma. Tai čia, ko gero, mes neturėtumėm suprasti, kad jei Dievas davė mums du testamentus, tai Dievas yra miręs. Čia mes turėtumėm suvokti, kad tai yra jo valia užrašyta arba perduota per dvi sandoras su žmogumi. Antroji šio klausimo dalis yra kur kas keblesnė, nes tuo pačiu Dievo žodžiu, tuo pačiu Dievo žodžio paveldu dalinasi kelios religijos ir jos priima į tą taip vadinamą kanoną, į tą šventų knygų rinkinį, ne vienodą skaičių knygų. Pirmiausia, galime galvoti apie išrinktąją tautą, apie žydus, kurie pripažįsta tik tai Senąjį testamentą ir netgi tam tikrą jo dalį. Mes, katalikai, pripažįstame vėl daugiau knygų, kartu priėmam ir Naująjį testamentą. Stačiatikių bažnyčia priėma iš viso daug, netgi kai kurias knygas, kurių mes, Romos katalikų bažnyčia, nepripažįstam kaip įkvėptų. Ir šitoj vietoj, ko gero, svarbiausias klausimas ir gražiausias dalykas, tai yra tai, kad mes iš tikrųjų labai rimtai žiūrim į tai, kad Biblija, tos knygos, nėra šiaip sau kažkokia tai literatūra, bet tai yra Dievo žodis. Mes pripažįstam, kad Dievas yra pats įkvėpęs šitą žodį ir juo byloja bažnyčiai. Ir aišku, kad tada klausimas, kurias knygas įtraukti, o kurių knygų neįtraukti į šventąjį raštą, yra kertinis. Nes tai reiškia, kad kaip mes meldžiamės, taip mes tikim. Kokias knygas priemam į šventraštį, tokios knygos tampa mums tikėjimo pamatu. Tai šituos skirtumus reikėtų atsiminti netgi labai praktiškai, sakykim, perkant savo šventraštį, o jį reikėtų nusipirkti, atkreipti dėmesį, kieno tai yra leidimas. Ir tai reiškia, kad tame šventraštyje gali būti taip, jog nebus kai kurių knygų, kurias pripažįsta, sakykime, katalikų bažnyčia, jeigu tą šventraštį leidžia mūsų broliai protestantai. Šitoj vietoj verta knyginę pasiklausti, kieno tai yra leidimas, ir tada atkreipti dėmesį, ar tikrai visos knygos, kurias pripažįsta bažnyčia, tenai bus.